Эх, ты сам. Вот, чё ты смог уметь? Кай при мертьес эси. Кай эси ан мертьес лэнгш. Пожейк отгали жильвиной. О, дьеве. О, дьеве. Aš dadau, o ne, tik nepurti. Vakar lipam į kalnus, šiandien mus kelia į kalnus. Bet aš norėjau šiandien... kitokių keltuvų, jau Tatru. Šiandien neturim jį. O. Good luck. Kas jie gali, aš nežinau, bet laukiu tikrai apie jeigu krisnų toks kada. Jau čia jie smagu. Na, pasipuosim. Ooooo. Aš čia biši geriau, bei. Be careful. Nu jau baigęs baisimai, jau čia kad krisim biškį, pasirisim, bet taip. Čia nedaug, tu sirisim. Tik iki pat žemės. Eina savo. Nežinau. Be žodžių, ar ne? Be žodžių.